Ok, labas visiems, labas draugai ir kažkaip labai taip su tokiu pafosu iš didžiai, kad štai ir baigėsi 17 metai ir tokios visos tos frazės, kurios kalbamos už stalo su šampano taure ir taip toliau, man taip nesinorėtų sakyti. Ir tuo pačiu nesinori kalbėti, sakykime, kažkaip negatyviai, norisi tokio pozityvo. Bet visgi aš esu turbūt koks esu ir nei save, nei turbūt jūs apgauti negaliu, vis tik tai man tokio kaip pozityvo ar tai negatyvo neegzistuoja. Man patinka realybė. Man pozityvas yra tai aiškumas. Skaidrumas. Ja? Kada aišku, tas sąmoningumas man yra pozityvus. Matot, yra toks pasirinkimas, nes kitam pozityvas tai yra daug šnapso, kitam, nežinau, daug mandarino. Suprantat, toks yra dalykas. Taigi, kol jūs jungiatės, žinau, kad šiandien tikriausiai nebus daug žmonių, bet patys kaltinės, jeigu mieste ar kur nors važinėti, aš įsivaizduoju, kokie kamščiai ir kaip visi skuba lekia. Kaip tam anekdotė sako, kaip sakant, kalėdos mus užklupo netikėtai, reikia viską daryti paskutinę minutę, standartišką, todėl tikiuosi, iš tikrųjų tikiuosi, daug žmonių nebus laidoje, iš tikrųjų ruošis darys kažką, jeigu jūs tokia kaip aš, kuriam to šventės nėra sistema, šventę galiu padaryti savo bet kada, labai nemėgstu, kada man sako, kada man švesti ir taip toliau, jeigu jūs tokie, bus linksma. Taigi, visi kitaip pažiūrės įrašą, jūs galit gyvai. Laukit, man čia nepatinka, kaip čia pas mane ta kamera. Nu, gal taip kažkaip. Keistai. Taigi, tema įdomi. Norėtųsi galbūt tokius išvadas padaryti metų. Bet pasakysiu, ko aš nedaręs. Aš nemėgstu pačių prognozių dėl to, kad pasakysiu, kodėl. Ačiū už pliusiukas jūsų draugai. Taip, pasidalinkit. Bus įdomu. Nemėgstu prognozių, nes prognozės tinkamos tiems, kas su manim yra sinchronizavęsi. Ir sinchroniškai gyvena. Tarkai, masto kaip aš. Noriu kaip aš. Ne identiškai, kad dabar arbata tam tikra kaip aš. Ne, bet tikslai panašu. Požiūrius į gyvenimą, taip toliau. Tada ta prognozė, jinai tas matymas ateitis tinkamas jums. Jeigu kitas žmogus pažiūrės su kitais visiškai tikslais, nu, jis sakys, tai yra nesąmonė. Ir jis galbūt net bus teisus. To, kad jam to gal neatsitiks. Pavyzdžiui, to pačiu kriptovaliutos rinkoje, kas vyksta dabar, jeigu žmogus nesidomi ir nieko jam nereikia, tai ką aš nebepasakyčiau, jam bus nesąmonė. Jis gil nesupras. Nu, ar dar kažkas, kas vaikus augino, kas neturi, vėl skirtingi. Todėl prognozės yra sudėtingas dalykas. Aš kažkada darydavau net mėnesinės, kas mėnesį ir, sakykime, pataikyti tas. Tai ir nėra sudėtinga, nes vis tik tai supranti, kas vyksta pasaulyje, turi matymą kažkokią, tai domiesi globaliai, žiūriu, kur eina ir turiu nesunku pataikyti. Net ir jūs geri pranašai, nu ir blogi pranašai būnat, ne, iš jūsų tos patirties, iš jūsų tos tokios suvokimo gyvenimo, jūs galite nuspėti, kas bus. Aš daugiau noriu pakalbėti apie povandeninius akmenius, apie tai, kas vyksta šiek tiek, tiesiog kur mes eisim, kas laukia. Kalbėsiu ir pozityvą ar negatyvą, bet kurią sferą. Tai yra ir gerų dalykų, ir blogų pasakysiu, taip subalansuosiu, nes vis tik tai šventės ir tikrai nesinori čia kažkokio blogo sakyti, nors nematau kažkokio blogo, matau tik tai mūsų pasirinkimus, kurie mus gali atvesti ten, kur mes nenorim būti. Štai kas yra blogis. Nepamirškite, draugai, kad blogai yra tada, kada nėra tai, kaip aš noriu. Viskas kita yra, vat blogai, kas yra blogai. Nu, aš taip nenorėčiau, kad tai būtų. Viskas. Gerai, tai yra, kaip man patinka, kaip aš noriu, kad vyktų. Taigi, gerai. Ką dar norėjau pasakyti? A, nieko, važiuom. Turiu šiandien jums labai fainą dovaną, tikrai gerą. Galėsite tą dovaną, sakykime net padovanoti visam savo ar Facebook'o draugam, nes pasidalinsit ir jie galės irgi gauti ją. Tai bus labai smagu. Taigi, prognozė. Bendriniai 18 metai. Jie tokie kaip tarpinė stotelė į 20-osius. 20-ieji bus iš tikrųjų bus proveržis, bet jis jau, aš tikiuosi, kad iki 20-ųjų susiformuos ta nauja politika, naujas tas ir finansinis toksai
pokytis pasaulyje, šiek tiek žmonija galbūt ir pabus daugiau prisijungs atsakomybės už savo asmeninius gyvenimus, nesitikės, neturės vilties, nelauks. Ir aš to džiaugiuosi, kad aš irgi labai stipriai prisidedu prie to, pas man yra mokinių, kuriam ir 15 metų, ir daro, realizuoja, ar ten turi verslą, ir 60 metų tikrai neriba, kada žmonės pradeda realizuoti save, sako, aš nesenas ar nesena, pas man viskas priekyje. Tai tu, kuo toliau, tu mes daugiau eisim ir aš to labai džiaugiuosi. Nebus dabar ta tokia sena tvarka, kur, reiškia, tau ten pensija, dar kažkas, jau tu ten eini taupyti ten, nežinau, kasti griovį. Tai kad kiekvienam amžio tarpui yra tam tikras skirtas gyvenimas, draugai, jūs nepamirškite tai. Tai yra kitoks gyvenimas. Bet pas mus kažkodėl tai gyvenimas, kai esi jaunas, arba studentiškas, arba kai tu ten, nežinau, darai karjerą, bet tai yra kitoks. O mes kitaip nemokam gyventi, nes mes nesiruošėm jam, mes nežinom, kaip ten nueiti. Ir kuo toliau, tuo daugiau tai bus. Ženklai labai akivaizdas, čia man reikia kažką įsigalvoti, yra tas minimalus atlygis, tai yra ne biržos mokestis kažkoks minimalus, o tiesiog mokės žmonėms, kurie nedirbs, tiesiog iš gyvenimo to tokį. Jo? Piniginį tokį vienetą, gal kokiais bitcoinais, jo, ten pat 2-3 metų, nieks nežino, ne? Bet iš esmės mokės šiaip, kad tu esi, kad tu... Čia vėl bloga pusė, sąmokslo teorija, kai nekeltum riaušių ir taip toliau, ai, jis įsotus, pažiūrėjai televizorių ir taip toliau, nu, at biorobotai, taip toliau, taip sako ant žmonių, ne, bet, nu, čia ta bloga pusė. Geroji pusė, kad ačiū Dievui, kad niekas nemirs. Iš bado, turės internetą, šiltus namus, elektra, gerai nebus prabangus, gal bus jie maži, gal nebus galimybių ten keliauti, taip toliau, bet yra, bus tas minimumas išgyvenimo, nereikės išgyventi ir kovoti. Toliau, kas 18, aš dabar plačiai papasakosiu. Kas 18, kaip minėjau, jie tokie tarpiniai, kaip ir 19, manau, iki 20. 20 nereiškia, kad 21 sausio atskris žaliai žmogeliukai. Visiškai ne. Bet bus toksai, kad galbūt 20-ieji visi, bet daugelis žmonių, kurie eis, sakykime, to vat, savigdos kelių, sąmoningumo kelių, kaip norite, kaip aš eis, bus labai aišku, kas vyks ateinančiams 50 metų. Suprantat, bus lūžis. Jeigu mes tą suprasim, jeigu reikia tai suprasti. Aš senai supratęs, kur eina pasaulis ir aš todėl pataikau, todėl aš galiu labai sparčiai augti, todėl tiesiog neįmanomi dalykai tampa realūs. Suprantat, todėl kas ruošiasi tam, kas supranta, kas tai yra, tas valdo padėtį. Va tai aš vadinu pozityvų savo. Kai aš suprantu, kas vyksta. Kas vyksta, tai nebūtinai gerai. Pas mus va tas yra, norisi tų visų, iš kur astrologijos, burtai, ten dar kažkas. Tam, kad būtų visada gerai. Ne, ne. Kai aš suprantu, kad bus žema ir bus šalta, ir aš negalėsiu vaikščioti, nežinau, parke šviečiant saulėj, ar aš dėl to, ką, blogai jaučiuosi, ne, bet aš žinau. Žmonės nesupranta šito, nu ir sakykime, bando vaikščioti, sušalo ten, nežinau, nugrūnas susilaužė koją ir sako, o Dieve, o aš norėčiau, kad šviestų saulė. Todėl tas pasiruošimas būtinas. Prantat, būtinas. Nu va, pavyzdžiui, jo, Singapūrė jau yra, kad moka minimalius pinigus nedirbantys išgyvenimui būtent. Tai nėra, kad tau kažkoks pagal stažą, kažkokia tai ten minimumas, jo, ar taip toliau, čia tiesiog taip, kad... Jie apskaičiuoja, kiek reikia žmogui išgyventi. Jo, tarkim, ne kaip pas mus čia, kad lietuvių 90 eurų užtenka išgyventi. Už maisto ar kažkam, ar išgyventi mėnesį 90 eurų. Nu, tiesiog tai yra kosmosas. Tai čia kaip čia gyventi? Oloj, greuš medį ar kaip? Taigi mes šnekam išgyventi, yra turėti internetą, turėti elektrą, turėti šiltą karštą vandenį, taip toliau, nei šulį, nei eiti ir šildyti ant kažkokių malkų, ne? Ar baltų sukapoti. Todėl, tai aišku, nebus 5000 eurų, bet bus taip, kad tu gali kažkur tai nušiltai, galbūt tai bus bendrabutis, bet tai bus namai, kur tu gali grįžti, nusiprausti, įsimaudyti, ten tarkim pavalgyti, yra šaldytuvas, internetas, elektra, kažkoks saugumas, razbūjnikai neužpuls ir tada tu gali kitą laiką, tą kur tu ten nemėgiai, tu gali skirti savijugdai, lavinimui, darbui, nu, tai yra esmė, vat šitie dalykai, tai yra svarbus. Ir aš kaip sakau, kad jau dabar aišku, kad žmogui mirti dabar iš bado neįmanoma. Nebent jis jau ten nori prasigerti ar dar, bet iš esmės neįmanoma. Reiškia, civilizacija nuėjo. Kalbu ne apie Afriką, kalbu ne apie dar kažkur. Kalbu apie mūsų Europą, kurioje gyvena beveik milijardą žmonių. Iš bado mirti neįmanoma. Aš manau, tai yra didžiulis pasiekimas. Didžiulis pasiekimas. Nes nu, pasaulis crazy. Bet jisai sugebėjo stabilizuotis.
Taigi, aš bijau, kad lūžis įvyks 18-19, bet viskas atsideda. Viskas atsideda ir aš dėl to džiaugiuosi, nes yra laiko pasiruošti. Tuo pačiu aš nevilkinu. Aš sakau, nu, yra kaip yra, turiu, ką turiu, ir reikia priimti visą tai, visus tos pokyčius. Tai yra smagu, kad duoda, kaip sakant, laiko galbūt pasiruošti, kaip stabilizuotis, dar sukaupti žinių ar patirties, tiesiog nusiraminti kažkiek ir taip toliau. Tuo pačiu rekomenduoju ir jums į tai žiūrėti. Vėl paralelė, metodas paralelė, sakys, nesuprantu, kaip žiūrėti tą pasaulį, tai kam čia ruoštis, tai ką čia dabar, kriptovaliutą investuoti, ar dabar iš darbo išeiti, ar dabar reikia gal ten, jūs, jeigu taip galvojat, jūs norite tiesiog, kad jums pasakytų, ką padaryti, tai kelias į niekur. Ir žinote, kad dabar jau net ir Danijoje, ar Skandinavijos šalis, jos svarsto apie tai, kad pensininkai neturi gal pensijos. Jie turi rūpinti savo senatvę patys. Aišku, čia blogai, bet suprantat, tai faktas, kuris svarsto parlamente. Suprantat, kur mes einam, tikrai, iki totalę pilną atsakomybę, bet jeigu mes ją prisiimsim, mes nestresuosim. Kai aš pasakiau pradžiai, laukti, viltis, tikėtis, paskui nusivilt be abejo 1000 kartų. Taigi, jeigu aš suprantu, kad taip yra, nu, tai man, aš turiu ruoštis tam. Todėl tą suprantam, ką aš kalbu tą prognoziją, jinai bus, jinai jau dabar vyksta, čia aš daugelį dalykų naujo nieko nepasakau. Vat, Lukas parašė net, vat, Singapūrė moka, ne, nedirbotiems žmonėms, minimalius ten, sakykime, ne. Nesvarbu, kaip tai yra toks, kaip socialus, sakykime, ne. Bet čia bus, kaip biškai kitaip, šiek tiek kitaip, nes nebus į tą patį žemiausią lygį, kur tu jau ten visai atėjo, pasiėmė, tu paskui šiluminį trasų gyveni. Tai nebus toksai, kad 900 eurų, 100 eurų, tiesiog tai yra bus tiek, kiek apskaičiuota, kiek du gali įsinamoti kažkur tai vietą nakvoti, ja, mėgoti ir kitus. Taigi, todėl 20 aš net esu logo padaręs, nes 20, bet vėlgi 20 aš taip matau savo, aš savo taip sakykime priėmiau, taip nusistačiau ir aišku, tai mano gyvenime taip ir bus. Tuo pačiu, aš iki 20-tų, kai pasakau, kad aš noriu išeiti į kitą visiškai lygį, aš matau, kas vyksta su pasauliu, aš matau, kaip aš teisus ir kaip aš teisingai mačiau, taip pat aš visada statau didelius tikslus, aš sakau, daug man suprasti, kur aš noriu eiti, kokiu keliu 10 metų, 20 sekančių, ką aš turiu daryti, su kokiu žmonėmis aš noriu supažinti, visą tai aš gaunu. Bet tai aš gaunu nesidėdamas namie. O darydamas viską, kas mano, ne, jogose, kad tai gauti. Todėl man tai tikrai bus. Todėl tikiuosi ir jums. Nelaukit. Nu, manau, tokia kaip gairės, ten kas bus 30-tais, 40-tais, nu, galim pasakyti, tiesiog ko toliau, to daugiau žmogus turės vystyti, ugdyti savo sąmonę. Tai yra suvokimą, kas vyksta. Jisai negali neaudyti savo instrumentų, tokių kaip, vat, tarkim, sugebėjimų kažką daryti, įgūdžių. Tarkim, remontuoti automobilį. Ne, automobilį patys remontuos savę. Operuoti žmogų. Ne, operuos robotai. Arba operuos vienas chirurgas iš kokio ten Australijos ir daugybė pacientų. Bet tai bus. Dabar, tai iš tikrųjų vėlgi toks, tai čia yra ciklas, bet čia jau tokia kaip ezoterika. Tai aš irgi apie tai šiek tiek pakalbėsiu. Bet tai yra ciklai. Techninė, pramoninė ta revoliucija nebuvo. Dabar yra tokia, nu sakykime, internetas kaip atėjo, tai vėlgi ne revoliucija tokia. Tai dabar tas pats dirbtis intelektas, žmogui reikia suprasti, kai vyksta, ieškoti būdų, kaip ten integruotis, kaip tai valdyti. Kitaip atleis iš darbo, bus nereikalinga, telefono pardavėjai kalbės dirbtis intelektas, kaip ta pati Siri, jo botai. Nu, čia tokie programos, ne, kurios gali suprogramuoti ir jos kalbės, atsakinės, taršės, visas tas, ar palaikymas, ar bendravimas su klientas, ar pristatymas prekių, dronai. Domėkitės tom, kad nu, žmogui gaunasi, kad nebereikia, nėra ką veikti. Taip, tam žmogui, kuris laiko save kaip arklį. Arklį. Nu, tarklys susitraukia, Fordas padarė pigų automobilį ir arklių nebereikia. Tai vat bus taip pat su žmonėmis. Ir todėl yra monstrai, grandai, kurie numato tai ir todėl jie, kad nebūtų revoliucijos, kad nebūtų protesto, kad nu, iš ką gyventi, jie ruošiasi tam dėl to tą reformą, kad mokėti pinigą, nes žmogui nebus darbo. Ir sakys, duokit man darbą, nėra darbo, imk pinigų, gyvenk.
Bet taip gyventi žmonės, nu, aišku, nenorės, kaip ir, nu, ką galės sau leisti už tos pinigus, bet tai yra geriau negu nieko. Taigi, tokia tendencija, gerai, pažiūrėsiu jūsų klausimus, paskui jūsų palėtėmas. Ok, ten buvo kažkas. Tomas rašo, ką jūs manote apie valdžią? Nu, čia toks platus, apie kokią valdžią, bet aš pasakysiu, va, pas mane net pirmą, ne, politiką, tai pakalbėsiu, politiką. Ne, žinot, tai yra tokios tris temas, kurias nereikėtų kalbėti niekam. Net pačiam stipriausiam demagogui, oratoriui, tai yra politika, tai yra religija ir tai yra santykiai. Nes, nu, ten, kas vyksta, tai yra baisu, tiesiog, nes teks užimti kažkokią poziciją, nes kitaip tu negali kalbėti, nu, iš esmės. Todėl tai yra iš pagrindų neteisingai. Negali būti religija, kuris skirsto, jinai turi vienyti, nu, iš esmės. Nėra santykių, čia aš ne santykiai, ne tik vyras, moteris, o, jo? Tai negali jis pyktis, turi vienyti, suprantat, bendruomenė, šeima ir taip toliau. Taip pat politika. Politika tai iš vis, nu, aš jums pasakysiu tokį adekvatų paprastą dalyką ir čia, nu, čia yra taip baisu ir kvaila. Ir aš žinau, kad mane demagogai mūsų politiniai, tai ten tikrai suvalgytų su miltais. Nes aš niekada nesiginčiau. Jie pradėtų kalbėti aukštom frazėm, tokiam, jo, tėzėm, ir kurios patys nežino apie ką šneka, nes tai yra nerealu. Pasakysiu, pakalbėsiu tam apie tai, pažiūrėsiu komentarus. Čia toks tinka, čia nikneimas, pasikeiski normalų vardą rekomendaciją, nes nereik bijoti savęs. Kaip pasisuot ant kojų, kai viskas sugriuvo per vieną dieną? Ką kūri labai labai ilgai, čia turbūt apie santykius. Na, sugriuvo tai yra, dabar viskas vyksta ne taip, kaip įsivaizdavai. Nu, čia plati tema ir susijęs su santykiais, pas mus šiandien prognozė, bet trumpai galiu pasakyti, reikia labai stipriai kiekvienam dirbti su savo lūkesčiais. Kas yra dirbti? Neturėti lūkesčių. Kaip tai yra? Pamatai moterį, wow, bus gera šeimininkė, bus ištikima, taip toliau, čia lūkesčiai. O su šitą moterį mes busim iki grabo lentos, čia lūkesčiai, neturėti. Žinau atsakymą, tu kaip dabar būti? A, va taip ir būkit. Galima tai būti, neturėdami lūkesčių. Galima. Ir aš tai vadinu iš tikrųjų tikrą meilę, nes tu būni ne dėl to, kad. Aš būsiu, jeigu tu pažadėsi iki grabo lentos. Nu, sako, aš nežinau, gal rytoj nemyliu su tavęs. Aš nebūsiu. Matot, kaip yra? Čia ne meilė. Todėl čia platu. Bet čia buvo santykiam. Šiaip beje, aš daugiau laidų nevesiu. Gana. Nes yra labai daug darbų, ir ne tik šiais metais, draugai, ir kitais taip pat. Gal nudžiuginsiu kažkokiais video ir taip toliau jūs, be abejo, aš visada pasiilgstu ir visada noriu atsakyti jūsų klausimus, bet laidų aš daugiau nebevesiu. Gana. Taigi, toliau. Mantas Bučnys klausė, pasaulis juda link vienus projektų gyvendimo. Nu, aš tikrai nemažai matęs Jacques Fresco video, jo koncepciją, bet yra daug tokių visokių protingų frazių, ne, kad pavyzdžiui, realybė atspindi daugumos poreikius, ne, arba ten nuomonė, politika ir prezidentai, tai yra tai, ką išrinko tauta, bet tai ne visada tiesa. Nes tautą galima manipuliuoti, žmonės galima valdyti, žmonės galima įtakoti, žmonės galima keisti, televiziją, laikraščiai, aš pakalbėsiu šiandien politiką, kaip keičia Lietuvą, apie tą priešpriešą, ką daro, ir jūs nepajusite, kai jūs jau tapsite greit tokie. Jūs net nepajusite. Jūs netrodys, kad, nu, tai normaliai. O tai ką? Bet tik aš paklausiu, penkis, pasakykit, faktorius, konkrečius, kur konkrečiai jūsų gyvenimas pablogėjo. Jūs negalėsit pasakyti, bet jūs tikrai nekesite. Ir nekesite, ką jums pasakysite ar nekesite. Na, tai čia yra labai baisus dalykas. Reikia turėti labai, labai, nu, sakykime, stiprią energetiką, kad pasipriešinti, kad tą suvokti. Todėl vienus projektas, aš manau, kad neturi galimybių. Iš jis nulis galimybių ir tai yra utopija. Kodėl? 30-40 metų tai daro ir nepadaro. Ne šiam pasaulyje. Nėra tokių projektų ir nėra, kurios ten 20 metų kažkas kažką kuri ir nepavyksta. Tuo tai yra utopija, kuri siurbia irgi taip pat energiją ir kuri neduoda nieko gražaus. Nieko neduoda gražaus.
O kad pats šneka logiškai ir taip toliau, nu, puiku, super, žmogus geras, projektas utopija. O gaila, aišku. Ernestas uždavė tokį klausimą, ar programuotojų profesija ateity bus reikalinga. Tikiuosi jau dabar įvedinėję mokyklose, nesu susidūręs, bet būtina dalyką programavimas. Jeigu tai neįvedinėję, pasamdykite repetitorius, išmokinkite savo vaikus programuoti ir mergaitės ir berniukus, nes tai bus 21 amžiaus kalba. Taip yra, tai yra faktas, jūs nieko nepadarysit, tiesiog tai yra, todėl padėkite jiems. Chemija, ten vienas skystis į kitą skystį, briedas, absoliutus, kurių ne, jūs niekada nenaudojate. Nu, aš girdėjau daug visada testus, ne? Kiek procentų to, ką jūs mokinotės mokykloje arba universitete, jeigu nedirbat pagal specialybę, bet net irgi dirbat, kiek jūs naudojat? Nu, ir bus nuo 2 iki 5 procentų. Taigi, iš 15 metų, jeigu jūs universitete mokinotės, ne? Iš 15 metų, jeigu tegul 10 procentų, tai yra 1,5 metų. Ką jūs darėt 13,5 metų savo gyvenimo? Ką jūs darėt, draugai? Nu, žinot, tas frazės, ne, bet kai reikia bendrą išsilavinimą turėti, reikia bendrą supratimą turėti. Nu, turėkit, turėkit. Okay. Taigi, profesija programuotojo, jinai jau dabar numeris vienas. Programuotojas tai netoks, kaip žinot, primityvė, tai yra, kuris moka programuoti robotus, kuris supranta technologijas, kuris gali vykdyti užduotis, kuris moka mokintis pats, kuris pats save lavino, nelaukia, ką jam pasakys, taip toliau. Todėl, nu, toks faktas, faktas. Todėl net nebijokit, tai reikia būtinai. Aš tikrai, jeigu man, nežinau, kažkaip būtų mano tato, aš tikrai, tikrai eičiau tokią profesiją, bet pas mane kitoks ir psichotipas, ir užduotis kitokia, todėl aš kitaip. Kaip manot, nuo ko pradėti vystyti verslą dirbtinio intelekto sferoje? Sudėtingas klausimas. Pas mus šiandien ne apie verslą, dėja, bet sudėtingas klausimas. Nu, paprasčiausia, tiesiog Simai, surask ir suryk, suvirškink, sistematizuok visą informaciją, kas susijusi su ta tema. Tiesiog paprasčiausia, YouTube'as, nemokamas universitetas. Aš dabar irgi mokinuosi naujų dalykų, tai tarsi kiekvieną dieną žiūriu po 5 valandas ir žinau, kad aš išmoksiu. Neįmanoma neišmokti, nesuprasti. Neįmanoma nesužinoti šiame pasaulyje. Tiesiog neįmanoma, kas jums pasakys. Aš nerandu informacijos. Taigi. Okay. Važiuojam. Politika. Nu, gerai, papasakosiu jums tokį dalyką. Aš labai džiaugiuosi, kad neįvyko karas, buvo labai didžiulė tikimybė, kad jis įvyks realių fizinių, tokio fiziniai plotmiai. Jisai vyksta, aišku, dabar psichiniai plotmiai, jo, tokio psichiniai, energetiniai. Ir taip pat jis vyksta to nematomai, sakykime, šaltasis, ne? Nesileisimui ten antrą pasaulinį ar dar kažkokio tai, bet principinis koks dalykas. Kas dabar nežino, kad rusai blogi ir puola? Nu, aš biškį trolinu, bet iš esmės. Nu, kas nežino? Dabar klausimas, iš kur jūs sužinojot? Kaip tapo tai norma? Kai tapo taip, kad jau nesmagu. Kai tapo taip, kad mes jau taip bijom, o gal pagalvos, o gal pagaus. Nu, kada čia atsitiko? Kodėl griauna mūsų kaimynai paminklus istorinius? Leninas, ten Stalinas, kažkas tai yra istorija. Tai nėra kažkas blogo, tai yra faktas. Kai trini istoriją, trini savo genealoginį medį, rauni su šakimis. Ir tu paskui negali suprasti, kas ir dėl ko vyksta, nes tu nežinai, kas buvo. Kad suprast, kas tu esi, reikia suprast, iš kur tu atėjai. A kai tai ištrina, galima bus įdiegti bet ką. Bet ką įdiegti. Mano gyvenime vadovėlius perrašinėjau ne kartą. Jūsų gyvenimuose perrašinėjau, jeigu jūs juos, aišku, skaitydavot. Vadovėlius, ne, mokykloje. Taigi dabar formuoja kažką kito, jau suformavo. Jau suformavo taip, kad yra blogi ir geri. Ir tai yra uždraustų 3 kanalai rusiški, kurios uždrausta rodyti Lietuvos televizijoje. Prant, ir yra dislokuoti Amerikos kariai ir taip toliau, kurie nugino NATO ir taip toliau. Bet šitas viskas juokinga, čia yra politiniai žaidimai, bet kai mūsų sąmonė tampa tokia minkšta, nesąmoninga, silpna, kad jinai priima viską, ką pasako ir parodo, o parodo gražiai, švelniai, įdiginėja ir mes pradedam tikėti. Žinot, kada pasakysiu, kada bus lūžis? Čia labai viskas nesudėtinga.
Paimkite tą datą, kada pradėjo tai daryti ir atskaičiuokite 7 metus. O tada visi, kas žiūri televiziją, skaito laikraščius, bendrauja taip ir taip toliau. Jo, ot, kurie prieš. Aš atsivarau Seimų, nes tai akivaizdu. Galima turbūt surasti dar kitų kokių tautų, ne? Ar dar ką nors surasim, gal to susipyksim su ko nors. Po 7 metų įvyksta pokytis. Todėl tas 7 metai, kai žmogus keičiasi, ar jo genetika, ar ne genetika, ar jos lastelės ir ten taip toliau, 7 metai žmogus visiškai naujas, net kaulai, tai taip pat jisai 7 metus jam reikia transformuoti save į kitokį naują. Ir tai vyksta. Ir tai vyksta dėka aplinkos. Pats save transformuosi. Jeigu tu gyveni saloj, pas tave ta pati temperatūra, tie patys kokosai, ananai, bananai, tu būsi toks pat. Robinzonas Kruzo. Prant, toks pat. Tu nepasikeisi. Bet aplinka tave formuoja. Kažkas tą supranta ir naudoja metodus. Ir formuoja, ką reikia. Kad mes eitume balsuoti, kad mes eitume nebalsuoti, kad mes eitume dar kažką daryti. Tai visur pasižymė. Marketingas, nuolaidos, pirko, mokantiems taupyti, kokie ten šūkiai, iki, maksimos, visų kitų. Ten mokantiems taupyti, o aš moku taupyti kitam. Ten kam mokėti daugiau, ką nors. Ir tos frazės visos, ne, taip tarp. Taip yra valdoma tauta. Tai va, tai skaičiu kitą laiką ir po 7 metų bus, jo mes nekesim. Ir mes eisim, griūsim prieš tankus, ginsim kažką, o kažkas joksis. Man keista, žinot kas, bet nu, nekeista, nes aš tik atsakiau, kad perrašinė vadovėlius, greuna paminklus, greuna istoriją, naikina tą tokį paveldą istorinį, ne tautos, kaip buvo, ir mes nesuprantam, draugai, suprantat, mes nepagaunam, kodėl vyksta, ir mes visokiai nukenčiam, visą laiką nukenčiam. Nes dabar mums vėl pasakys, kaip turi būti, vėl išdūrins ir paskui vėl bus kokia ne euras, jau bus koks nors bitcoinas, ir bus kita jau tauta, ir bus kitaip jau valdžia, ir mums kažkas prijungs prie kokios, nežinau, Lenkijos. Mums pagalvot, kad taip gali būti. Tai buvo daugybė, jo, daugybė šimtų metų jau tai buvo. Net su mūsų žemė tai buvo. O galima paimti visą žemės, jo, žemės istoriją. Ir mes matom, kas ten vyko. Ir mes randam kaltosius. Mes randam politikus, mes randam intrigas, mes random ir karaliaus kieme, jo intrigos būdavo ir taip toliau. Mes random daugybę priežasčių, dėl ko tai vyko, mes tą žino, mes skaitom ten kokios nors jo, romanus arba knygas, arba žiūrim filmus pagal kažkokius realius faktus pastatytus, ne, istorinius, yra Wikipedia, yra, ir mes žiūrim, tai, bet kai su mumis vėl darom, mums nedaina. Dabar kas kaltas, nekaltas, aš niekada neužimsiu jokios pozicijos. Man šis labai sudėtingo žinko, nors aš rusišką mokyklą baigiau, aš nu, rusas išsimės, bet visada ir mano tėtis gimė Lietuvoj, tai man šis jokinga, man žinko kokios pozicijos, jeigu žiūrėti lietuvis rusas, ne? Bet principinis dalykas yra, kaip mumis manipuliuoja. Gražina rašo, kas jūsų manimu turėtų atsitikti Lietuvoje, kad mūsų vaikai norėtų grįžti gyventi namo? Aš norėčiau, kad vaikai mažiau gyventi ten, kur jiems gerai. Aš nesu toks egoistas, kad iškočiau priemonių, kad vaikai, tėvai, mano brolis Olandijoje gyvena, kad nugrįžtų atgal į tėvynę. Aš nežinau, aš neturiu tik ego. Aš man vienas klausimas, ar tu laimingas? Viskas. Man daugiau niekas nerūpia. Aš nežinau, iš kur tai vėlgi, iš kur tai skėpėta. Tėvynė, ten taip, iš kur ta, kam tai naudinga? Aš pakalbėsiu dabar, politika dar nepasibaigė. Nes mes einam prie finansų, ne? Žiūrėkite, pasakykite man, aš toks retorinis klausimas, nereikia sakyti. Kokie mes iš esmės žmonės visi, idiotai, kai mes renkam vėl ir vėl politinės partijas, vyriausybės, kurios viso pasaulio mastu nuvaro savo šalį į duobę finansinę, skolų, krizės ir karus. Jūs žinote, kad visos pasaulyje valstybės yra skolingos. Tiesiog, nu, galite susitikti. Visos pasaulio valstybės yra skolingos. Klausimas kam? Tiesiog faktas. Kam? Toliau, mes dabar bus rinkimai vėl. Mes išrinksim vėl. Kaip manote, ar padidės skola kokios valstybėm? Ar sumažės? Ar pagerės gyvenimas
prastai gyvenančių žmonių, tie, kurie negali savim pasirūpinti, yra pensininkai, vaikai, taip toliau, kaip pavyzdys, ne? Ar uždarysim dar 50 mokyklų? Čia yra klausimas, tai kas yra gita valstybė? O valstybė yra UABas. Tai yra į verslas. Taip yra normalu, čia reikia bijoti, čia tik tai utopistai, kurie nemato, nesupranta realaus gyvenimo, gyveno savo fantazijose, jie sako, ne, valstybė tai yra, žino, tokia sujungimas tauto, čia briedas. Valstybė turi išgyventi. Jis turi išgyventi, jis turi sugebėti išgyventi, tai yra kuabas, kaip jūsų kiemas, jūsų namas. Jūs auginat gyvulius, auginat ten žemdirbystė užsiema, tai yra kažkokie produktai, yra kažkas dar, jūsų tauta kyla, samoningėja, kuria nuostabius projektus, startolius, startupus, kažką daro, stato gamyklas ir jūsų valstybė klesti, nes jūsų verslas gerai sekasi. Tai kas yra su mūsų tada politika, politikais ir vyriausybė, jeigu mūsų šalis kaip, jinai visą laiką skolinasi, jinai visiems skolinga. Jie visą laiką paremti, reikia ginti nuo kažkokio tai priešo. Kam, ką čia paimti? Rusija 90% turi išteklių. Ir pas jie yra didžiausia žemės. Nu, nėra prasmės nieko imti niekur. Su savim reikia susitvarkyti. Su savimi reikia susitvarkyti. Taip yra, aišku, ten gilus dalykai, kodėl tas Krymas, nes priėjimas prie Juodosios jūros, reikia suprasti, kad gint savo teritoriją, nes kitaip ir sipažeidžiamas. Nu, čia kitokia, jos, bet reikia realiai žiūrėti, suprasti. Todėl klausimas mums visiems. Ar tik tai, ką mes dabar rinksim ateinančiais rinkimais, jūs esate tikri, kad mes išeisim per tos 4 metus iš skolų. Tai yra geras verslininkas, direktorius, bosas, šeimininkas savo namų, savo kiemo, šeimininkas, valdovas. Ir sakysiu, aš savo kiemą sutvarkysiu, išvarysiu tas, kas, ne? Trukdo klestėti, susadinsiu tas, kas vagia, nu, susadinsiu, nu, ką dar padaryti, aš atleisiu, išmesiu iš darbo, nežinau, susadinsiu, jeigu nesusvargęs, pasak, vienas perspėjimas, toliau vagi, nu, tada pasadini, nu, principinis dalykas, jo, ir tada mūsų skola mažėja. Nu, bet taip nėra. Ir iš tikrųjų, tai lyg pas mus, tai visur. Nu, įskyrus galbūt karalystės, kur monarchinis valdymas ir taip toliau. Nu, ten kitai. Nors dabar su ta pati Didžiąją Britaniją, kur ten tos 50 miliardų iš Brexito, kad išeiti irgi jokingai, jie išeis, tai teisingai padarys. Ir čia yra nereali fantastiškai. Ir aš sakiau prieš tais metus, kad jie neįs. Nei Šveicarija neįs, nei durinas smegenis, jo mes eisim Europos Sąjungą, neįs. Čia visiškai kitokie žaidimai, visiškai kitokie žaidimai. Ir išėjęs ir 50 miliardų sumokės, o ką tai miliardas įspausim savo pinigų, jie tai savo pinigų neatsisakė, mes tai neturime valstybingumo nieko. Įstatymai Briuselį priėmėjo, valdymo organas Briuselį, pinigų savo neturim. Sveikinu. Taigi, todėl mes turim tą suprasti. Mes turim tą suprasti, kad blogai labai viskas valdoma, tvarkoma ir nebus tvarkos, kol nebus šeimininkų. Viskas. Kad mes to nesuprastume, reikia rasti mums priešą. Mums reikia rasti tą, prieš ką mes galėtume kariauti. Tą, ką galėtume apkaltinti. Dėl ko mes taip gyvenam. Pagalvot, kaip viskas labai gerai susidėlioja. Mes žinom kaltus. Čia mes dar negalim išsivaduoti iš tarybinio palikimo. Čia dar viskas galioja ten, žinai. Jeigu turi nuomonę kitokį, negu tau diktuoja, tu jau vatnikas, jo, kažkaip sako. Ar rusofobas, ar čia tie, kurie rusus myli. Nu, kažkokie ten tų žodžių, aš net iš tikrųjų nežinau, nes niekada nenaudoju. Nes nelabai suprantu, per ko čia tas. Ir vat, mes turim atsakymą. Ir geriau gyventi. Ne, iš tikrųjų negeriau. Bet viskas, politika baigta. Gana. Nemėgstu kalbėti, nes tai nekeičia nei mano, nei jūsų gyvenimą. Taigi. Nu jo, Vilmantas rašo, kad kiekvienam Lietuvos piliečiui yra 5,5 tūkstančio skola. Nu, tai čia padalinti klausimas iš kiek dalinį. Aš žinau, kad yra mažiau negu 2 milijonai. Statistika. Tai vat. Nu, žinot, kaip manipuliuoja skaičius? Nu, dabar pasakysiu jums. Tarkim, ima, pavyzdžiui, 16 metus. Ištraukia kokio nors kovo 2 savaitę. Žinokit, kovo 2 savaitę Lietuva buvo pirma Europoje. Bet kad jinai visus 12 mėnesių ir 3 savaitės, o 11 mėnesių 3 savaitės buvo
kažkur ten, kur tamsu ir baisu. Aš labai visada jausdavau, visada gyvenę nuo vaikys jausdavau, kada mane durnina. Žinot, vat jausdavau ir jūs jausdavot. Bet paskui tas durninimas tapo įprastas ir mums atrodo, ai, ką aš galiu padaryti. Vat man tas susitaikymas, tai yra, kai miršta siela. Aš tikiuosi, pas jūs nemiršta jinai. Jinai dar susierzinus. Jinai dar turi jėgos. Geriau jinai kažką nekenčia ir pyksta. Bet jinai gyva. Gal jinai pyksta ne ant to, ką reikia. Gal jinai nekenčia ne tą, ką reikia. Bet jinai bent gyva. Baisu, kai žmogus jo akis nežiba. Tada liūdna, tada liūdna. Deja, dabar yra jaunimo pilno. Jam reikia motyvacijos jaunimo. Žinot, 20 metų jam dar motyvacijos reikia. Kad nesikeiksiu. 20 metų motyvacijos. Kokios motyvacijos? Eik įsimiegok, motyvacija. Kosmosas. Taigi, Giedrė nusipirko knygą. Nu, kaip aš pasirašysiu? Nu, kada nors gyvai gal pasimatysim, kur nors pasirašysiu. Bet. Giedrė, jeigu aš dabar pasakyčiau, kad gerai, sutinkam, pasirašysiu, tai ateitų 1000 žmonių arba 2 ir ką. Balint, kad nors pasirašinėti knygą. Maždaug, kad kokias 60-os jau tu nesupranti, kad tu rašai. Maždaug galnasi kažkas tokio. Arba fotografuotis, kaip yra po renginio, ne, maždaug, kad 30-os nuotraukos jau dreba žandikolis, nes 3-šipsuotis. Nu, turi. Nu, nebūsgi. Ne, bet šipsuotis. Dar neatsintė. Tai pasirašysiu. Jeigu siunčia mes, tai pasirašysiu be abejo. Nu, tikiuosi. Taigi, tai aš nepasirašysiu, ne mes siunčiam, Giedrę. Jeigu jūs perkat knygą pas mus, arba galbūt jūs perkat kažkur tai e-šo per dar kažkur, todėl čia dėl to, jau kai bus, tai bus. Palauk. Taip, gerai, okei. Okay. Taigi, politika prieš priešą, nu ką aš galiu čia pasakyti? Gero, blogo. Nu, pirmas dalykas, aš manau vis tik, tai, kad žmonės jau pakankam adekvatus. Ir man, aišku, labai jo trūks advokatų adekvatumo, bet jo visada turbūt trūks ir man, ir jum visiems. Bet pasakysiu, kodėl. Nežinokit, mes jau nesusirinksim kariauti. Mes neįsim, net ir jeigu tas koks nors, ten, nežinau, ten rusas ar ką, mes ne idiotai. Mes neįsim žūti, ginti svetimą žemę. Mes neįsim ginti svetimų įstatymų. Mes neįsim ginti tų dalykų, kurie mūsų nepaklausė yra turi būti. Suprantat, mes jau per daug sąmoningi. Ir nėra jokio šia tėvynės negerbimas, taip toliau, kaip aš negerbiu, kaip aš nemyliu, tai ką aš darau? Aš darau daugiau negu kiti politikai daro. Suprantat, darau dėl tėvynės. Kalbų, pasakų, dalinuosiu, yra daugybė žmonių, kurie tai daro. Daugybė žmonių, tas pats YouTube'as, Google'as, taip toliau, tai yra realiai daro. Suprantat, todėl vėlgi toksai mes neįsim, nes kitoj pusėje barikadų yra tokie patys vaikai, tokios pačios mamos, kurių vaikai eina ir jūs iššaudysit. Tokie patys. Suprantat, kad tai yra neapsiskiria niekom. Tai, kad mes manysime, kad jie blogi, jie taip pat apkvailinti, jie taip pat nepasimetė, jie taip pat nežino, kur eiti. Nedaug jam prieš priešos ir nieko nebus. Nu, čia plati tema. Gerai. Todėl patarimas. Adekvatumas būtinas visose sferose. Politikai sudėtinga, religijai sudėtinga tai turėti, nes ten tenka žinti poziciją. Todėl, sakykime, sakyčiau, aš apolitiškas ar religiškas? Ne. Aš domiuosi, aš gaudusiu, aš žinau, nes tai atsiliepia viskam. Bet iš tikrųjų, aš manau, kad reikia duoti apie energijos, kiek duoti kiti. Marius klausiu, kokiuose pats seminaruose planuoju dalyvauti 18-ais? Kiek tam numatęs priskirti pinigų? Na, Mariau, aš gyvus, aš nežinau. Nu, aš skrysiu tikriausiai į New York'ą, į Singapūrą, į Europą kažkur. Tai aš nežinau kiek. Nu, ką žinau, kiek reikia, kiek mokėsi. Čia aš nežinau kiek. Aš nedarau taip, kad, žinot, metam taupau ir paskui skrendu ir perinusiu, kad aš buvau pas Tony Robinsoną. Nu, aš sėdu ir skrendu ir tiesiog paprasčiausia kažkaip, nežinau. Skirti visus, Mariau. Visus. Tiesiog visus, nes aš manau, kad investicija į save tai yra geriausia investicija. Nes jinai vienintelė duos gražą. Viskas kita ne faktas. O čia tikrai. Čia yra tikrai. Čia yra tikrai duos gražą. Ir todėl žinios, mokymasis,
Taip pat, Mario, nu taip, aš suprantu, visiškai teisingai sakai, kai skirti pinigų ir taip toliau, taip, nes kuo daugiau sumoki, tuo geresnį turinį gauni. Čia faktas, nu negali kainuoti geri dalykai pinigai, nu negali kainuoti Ferraris 10 tūkstančių eurų. Ja? Tai taip pat ir čia, bet pirmiausia, praeini visą, kas yra nemokama, sakykime, ne, kur yra mokymai, nemokama, ja? Po to eini ten pigesnius ir kokie gali leisti. Turiu mane klausia, kiek investuoti, maksimaliai kiek gali sau leisti. Maksimaliai kiek gali sau leisti. Į gyvus praktiškai aš nu, mažai kur randu, bet čia galbūt važiuosiu, nes daugiau gal pabendrausiu žmonėmis, susitiksiu ten kuriais, taip toliau. Šiaip dabar pirksiu šiais metais turbūt dvi mokymus, vieną apie verslą tikriausiai, žiūrėsiu, analizuosiu, na, kitą apie kriptovaliutą, tai ten kalba eina 1300, 500, 200, nu kažkas tokių sumų. Bet čia, vat, nu, vat, čia sausį mėnesį. Tai va, bet čia vėlgi, žinot, nereikia į mane žiūrėti, nes aš, nu, aš tikrai labai daug mokinuosi ir daug labai žinau ir man nu, visiškai kitoks kontekstas, aš labai moku išfiltruoti, ko man reikia, moku. Pavyzdžiui, jeigu aš imu naują tėmą mokintis, oi, kaip man sudėtinga, nes aš mėgstu filtruoti ir aš tiek šiukšlių prisirinku, prantat, tiek šiukšlių prisirinku. Ir aš sakau, pas mane iš mokyklo pirma pamoka, čia, žinau, yra iš mokyklėčių. Turėtų būti tikrai. Aš mokinu, kaip atrinkti mokytoją. Knygoje irgi taip pat parašyta, pas mane knygoje parašyta, kad yra keturi tipai mokytojų. Ne? Ir jūs irgi, ašgi viską darau kaip metodiką. Supranta, draugai, aš noriu jums padėti realiai. Aš nenoriu patar kažkur. Taip pat aš negaliu prisimti atsakomybę ir jums pavykti. Bet aš sakau, ką, vat aš darau, aš einu ir man veikia. Vat einu, vat pravedžiu laidų šiais metais, padariau nerealų rezultatą šiais metais, ir pardavimini, ir mokinių skaičium, ir visus rekordus vėl ir įninkart mušiau ir taip toliau. Ir keliavo visus metus. Ir pagaliau daėjom į tai, kad sausio mėnesį, 4 dienos lenktynės Monte Carlo, VRC matys 100 milijonų žmonių. Tai yra lietuviai jokie nevažiuoja, niekada važiavo prieš 6 metų, važiavo tik praeitais metais tas pats lenktynininkas. Jo mano draugas, tai dabar važiuosime, bet ten visiškai kitaip, rėmimas, nu ten viskas kosmosas. Visiškai. Norėjau supažinti su daugybė žmonių. Viską aš padariau. Ir aš sakau, kaip aš tą darau, kaip aš kalbu, kaip aš mastau, ką, kaip aš reaguoju, kaip aš sprendžiu. Prantat, kodėl aš nevesiu? Aš jau nevedu, jau anksčiau vesdavau gyvus, nebevedu, vesdavau pamokas, nebevedu, vesdavau webinarus, nebevedu. Dabar laidas padariau savo paskutinį iššūkį, nes jaučiu, kad man reikia į toliau. Jeigu aš čia vesiu, taip pat kalbėsiu jums čia Facebook'e 15 metų, tai nežinot, jau. Būkit geri, nesimokinkit iš manęs, jeigu su manim taip atsitiks. Bet aš noriu toliau. Aukščiau ir taip toliau. Irgi taip pat, kodėl aš padarysiu taip, kad mano mokymai kitais metais pabrangs 50%, to, kad aš supratau, kad aš tas žinias, tą informaciją duodu visiems prieinama, nu praktiškai visiems, nes dabar ten 100, 200, 300 eurų šiais laikais investuoti bent ten kartą metuose tikrai gali kiekvienas, tikrai gali kiekvienas. Ir aš supratau, kad ta informacija pigi ir prieinama tiem žmonėm, kurie negali jos įsisavinti pilnai ir negali jos panaudoti pilnai. Jums atrodo, aš labai kalbu paprastai, plus aš gyvedu patruputuką, aš daug daugiau žinau, negu aš sukūriu prieš 4 metus kursus mokymus, jo, bet tą reikia praeiti, nes tai yra seka. Ir todėl po naujų metų 50% pabrangs mano mokymą visi. Aš nevesiu laidų. Aš sukursiu naujo kursą. Aš padarysiu vėl eilinę iš mokyklos dieną, tai yra visų, kas pas mane mokinasi ir taip toliau. Dar mes, aišku, kokie sausį padarysime 17 metų išvadus. Man įdomu, kiek jau, koks skaičių žmonių ten mokymus pas mane įgijo taip toliau. Tikiuosi, koks 10 tūkstančių bus. Tai yra, nu, tiesiog tai yra kosmosas, kaip vienas žmogus su puikia komanda be abejo, vienas žmogus gali padaryti. Naudodamas jokių finansų, jokių paramų, jokių ten fondų, švietimo sistemos, pagalbos, eiti prašyti kažką pas politikus ir taip toliau. Paprašau, tai jums įrodymas, kad jūs galite tą patį padaryti. Jūs, kaip sakant, niekom nesiskirt nuo manęs. Gal net kiti protingesni ir taip toliau. Jokių problemų. Jokių problemų. Manau, kad daug iš jūsų ir moka teisingai kalbėti, ir gražiai žodžius sudėlioti, ir rašyti be klaidų, ne, ir kalbėti be akcentą. Manau, kad jūs daug aspektų pranašesni už mane, bet reikia praeitą kelią. Todėl kiekvienas gali, aš tą žinau, aš to netikiu. Bet aš nepasakysiu ir nemotyvuosiu jūs, jūs turit patys susispręsti, ko jums reikia. Vis tiek visada bus rizika, bus visada galimybė suklysti. Jokių problemų. Jeigu tu numatai, tu supranti. Jeigu tu tą numatai, tai jokių problemų. Kaip aš pradžioje laidos sakiau, kad man
Man laisvė, džiaugsmas, pozityvas yra mano sąmoningumas, suvokimas. Aš kas nors yra blogai ir nesiseka man, bet aš tą suprantu. Ir man tai pozityvas. Kiti nesupranta, kiti galvoja, ne, ne, ne. Tai, ką aš nenoriu, tai yra blogai, tai čia jau negatyvas, man bloga. Vat kur fainai, tai vat ten gerai. Tai čia, nu, čia labai primityvus mąstymas. Suvokimas, supratimas, analizė, adekvatumas, man tai yra pozityvas. O vat kai aš nesuprantu, aš nesu pozityvus, nesu laimingas. O dabar aš domiuosi visiškai naują sferą ir temą. Ir aš ten nevaldau situacijos, o man labai, aš toks dominantas gal nežinau, arba ten lyderis. Aš nežinau, iš tikrųjų, aš irgi taip kalbu apie tai, bet man iki neaišku iki galo, kad tai reiškia. Ja, nors tokio, ką mes suprantame apie tai, tai čia galime pasakyti trumpai. Bet vat, vat kaip man aišku bus, o tada aš jau toks jaučiuosi sąmoningai, žinau, ką darau, nes aš labai mėgstu prognozuoti, labai mėgstu tą prognozę stebėti ir labai mėgstu, kada įsigyvendina, ką aš planuoju. Nes aš manau, kad mes visi galim ateiti į tokį lygį. Visi. Gerai. Taip, Nėrius čia. Kuo daugiau moki už seminarą, tuo labiau vertini. Nu, vat, dėl to aš ir noriu tą kainą pakelti. Ir man net nesvarbu, jeigu mažiau žmonių ateis, bet aš žinau, kad jie pataikės į dešimtuką, jie investuos, jie vertins, jie gerbs žinias, jie tikrai panaudos, nes sakys, nu nieko savo. Nes yra žmonių, kurie įsigyja mokymus ir ten po keturių pamokų, ką nors ten parašo, tai va, nežinau, kaip prisijungti, palauk, tai ką, kur tu buvai? Mes tik reikia ateiti, prisijungti, taip toliau, tu kur tu buvai? Mes nevaikom, mes neskambinam, sako, alio, kodėl tu nebuvai pamokoji? Mes tu pasarysim tą dviejatuką. Jūs suaugę žmonės. Mes matom, aišku, kas prisijungęs, viską mes sistemą leidžia. Taip, aš šiandien, žinokit, noriu jums padaryti dovaną. Aš žinau, jūs norėsite ir vat, štai atsidėkosiu jums, kad jūs atėjo. Ta kiti ruošia stalą, tegul ruošia. A jūs gal pakeisit savo gyvenimą. Visi gaus. Gerai, bet aš į pabaigą, ne? Pas man dar paskui pamoka. Taigi, atsiprašau, kaip visada. Žinot, pas mane, aš galvodau, kad aš šiek tiek išpratėjęs čia toks. Savanaudiškai apie save pakalbėsiu, ačiū jūsų laikus. Bet kai aš pradėjau sutikti žmonės, kurie tokie patys kaip aš, nes aš galvoju iš karto apie 50 dalykų, pas mane šokinėjai mintys ir man sako, pas tai šokinėjai mintys. Ne, aš visą laiką galvoju taip pat. Visą laiką apie viską, tiesiog telpa. Ir aš kai sutik pradėjau tos žmonės, tokius irgi nemažus, jie dar greitesni už mane. Tai man būdavo ramu tada širdyje ir aš galvodavau, ar stabdys ir ačiū Dievui, kad viskas gerai su mane. Todėl neperginkite, jūs tokie irgi. Aišku, reikia daryti, kai rezultato, ne šiaip galvo. Taigi, kuo daugiau moki už seminarą, tuo labiau vertini. Tik šiuo metu, kai tų seminarų mokytojų daugiau nei mokinių, labai reikia atsirinkti informaciją. Praktikai, suinteresuoti tavo sėkmė, šie seminarai, mano nuomonė, vertingiausi. Teoretikų pilnos mokyklos. Nu, visiškai teisingai, taip. Bet vėlgi, žinot, nu, čia toksai, aš esu atsakingas, aš renkuosi. Ir aš nusprendžiu, kokių žinių man reikia ir ieškau. Ir nesvarbu iš ko, teoretikų, praktikų, brangų, pigų, nesvarbu, aš žinau aiškiai, ko man reikia. Ir, nu, tai suprantat, jo, mes dažnai taip nesuvokiam, taip nesuprantam ir nesilgiam. Mes galvojam taip, aš nieko nesuprantu, nieko nežinau. Kaip man dabar nustatyti tą superinį mokytoją? Kaip? Ir čia prasideda. Ir čia prasideda, aš nesenai va, su draugu kalbėjau, jie labai stipriai išaugo ir sako, mano klientas toks. Ir aš negaliu labai, nu, sakyti, tokiu būti, nu, atvažiuos su Ferrari. Sakys, aha, ant manęs kiek uždirbi. Aš sakau, aš tą pačią situaciją turiu. Nes jeigu aš esu fainas, paprastas, dvasingas, aš patinku vienai grupė žmonių. Fainas, koks matai, daug nereikia. Bet kiti sako, tai ką aš jį mokinu, jis nieko neturi. Nu, ten tarkim, pinigų neuždirba. Jeigu tu jau ten skraidai Dubai, Monako, Monte Carlo, tai tie sako, o, wow, kietas, jis pasigal veikia mokymai, ten gerai. Bet tie kiti sako, matai, buvo geras žmogus, dvasingas, o dabar tik pinigai tie rūpiai. Bet ir tu persiplėšysi. Jo atrodo, bet nereikia plėšytis, draugai. Reikia būti savimi. Taigi juokinga, ne dabar. Ar aš pasikeičiau? Ne, čia žmonių nuomonė pasikeitė. Žmogus eina, jisai praeina viską. Dvasingumas tai yra vidinis supratimas. Tai yra dvasingumas tikras, tai yra žinia, informacija, ką tu turi. Dvasingas žmogus toks kažkoks suvokiantis. Mes tik, aišku, kaip į kūną žiūrim, tai koks nors gal nusiskūtės, ten suražančių, o tai, ne, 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 jisai suvokia. Jo, dvasingas. O materialus tas, kuris gerai valdo materiją. Materiją valdo, mokos dėl pinigus, jo. Pasiek tikslų, materija, materialistas. O dvasingas, tai jis vidus pasipilnas.
Nu tai va čia labai nesudėtinga taip. Nu aš bent taip savo naudoju, man, va, man taip patogu. Ok. Ką reikės padaryti dėl dovanų? Ne, žinokit, kalėdas, kaip ten stebuklas, laikas, jums nieko nereikia daryti, kad gauti. Jūs visi gaunat, na, galim iš ką pradėti, taip. Taigi, kadangi aš esu tiek, ne tai, kad praktikas, metodikas ir technikas, taip toliau, aš tas žmogus, kuris viską bando pats, daro, taiko, jeigu tai veikia, tai duodu jum. Taigi, čia yra 4 kompaktai. Tikslai. Nu, žinot, kaip statyti tikslus, kas yra tikslai, taip toliau, kas susiję viskas su tais tikslais, nes labai daug neaiškumų. Toliau, finansai, tai yra pinigai, tas materija, kas yra pinigas, taip toliau, nu, kaip per tai eiti, kaip juos reaguoti, kas tai yra, kaip ir elgtis, nesu jais. Toliau, tai yra santykiai, santykis platesnė prasme, be abejo, ne tik tai vyras moteris, o santykis su savimi, santykis su tais pačiais pinigais, santykis su darbu ir emocijos, nes, nu, žinote, ne? Kaip sako, neprink sprendimo, kai esi piktas, neprink sprendimo, kada esi laimingas. Nu, linksmas, ne, nes visada klaida. Tai yra kaip įvaldyti tas emocijas. Be abejo, čia nebus po 10 ir 15 valandų kiekvienam. Tai yra tokia kaip įžanginiai įvadiniai, bet tikrai tai jūs, jeigu jūs žiūrėsite, klausysite kiekvieną mano žodį, bandysit pritaikyti, rašysitės, tai yra dirbsit, jūs nebūsit tokie, kaip buvot. Taigi noriu šitą padovanų dovaną visiems, kas čia esat. Tiesiog šiaip. Kalėdų proga visiems. Mano komanda įdėkit nuorodą, ten įveskit savo vardą, pavardę, telefoną, tikrą elektroninį paštą. Ir mes atsiūsime jums, be abejo, ne kompaktus, nes jums dabar įsiūsti čia, žinot, tie kompaktų, ten 2-300, tai čia aišku ir laiko užims, ir kol jūs gausit, aš noriu, kad šiais metais jūs jau pradėtumėt tai naudoti. Kad tai kitus metus įžengtumėt jau kitokie. Todėl jūs tai žiūrėsite online. Tiesiog tai yra įrašas online, nu, čia viskas patogu, jau turbūt jūs tą pripratot, kaip ir dabar mane žiūrit. Todėl visi gaunat. Jeigu norit, net neprašau, nereikia to daryti, bet jeigu norite padovanoti šitą dovaną ir savo Facebook'o draugam ir taip visiems kitiems, dalinkite, siūskite, tai galios iki kalėdų. Jūs galėsite tą pažiūrėti, gausit, nes į savo paštą gausit tas nuorodas ir tiesiog dovana nuo manęs, nuo mano komandos. Kaip sakant, su šventim. Taip, ok, dar pažiūrėsiu jūsų komentarą. Jo, ačiū, kad dėkojat, smagu. Svarbu naudokitės. Jūs man galite sakyti, galite nesakyti ačiū. Nes jūs nieko, galite nespaus laikų, bet panaudokite tai. Nu, prašau. Tegul būna man irgi šventė. Tegul, kas ten per kalėdas kažkokias nesąmonės, vaikų psichijoje kur žaloja, gyvūnai šneka, dieve mano. Nu, gerai šneka pas mus, kad jie irgi miauksi pastoviai. Ten kažkas šneka, nu gerai, ok. Bet, nu, tai vat padarykit šventę man. Visi, kas įrašys savo duomenis, pažiūrėkite. Tiesiog bent vieną kartą pažiūrėkite visus įrašus. Vieną kartą. Gerai? Taip, Nėrius klausė, Evginiu, ką galvot apie mentorystę? Ar išėmis dėminomis vis dar aktuali? Ir ne apie Lietuvos ribas kalbant ir taip toliau. Taip, visiškai, bet brangu, sunku, sudėtinga, nemokam paklūsti. O jeigu gali ir turi galimybę rasti mentorių, tai čia yra vienas geriausių būdų progresuoti. Tiesiog tai yra, aš nežinau, kas tai yra, geriau gali būti. Jūs neįsivaizduojat. Ir pas mane yra daug mentorių, jie net apie tai nežino. Aišku, dažniausiai tai mano draugai. Todėl, jo, būtina, mentorius būtinas. Ir todėl čia nebūtinai svarbu, kad, žinot, toks oficialus mentorius, mano mentorius, laba diena, ne, tai gali būti tas žmogus, kuris didesnis už jūs, tai gali būti jūsų tėvas kažkokios sferoje, mama kažkur, tai irgi yra mentorė, sakykime, mokytoja, ne? Aišku, idealu tas, aš žinau, kad turi mini, Nerius, kad tai yra idealu, kuris sako, vat kaip aš, jo, kaip mane pasamdo, vat kaip mentoriu. Ir viskas, ir aš prižiūriu žmogaus eigą. Pas mane tik vienas žmogus dabar mokinasi iki sausio. Tai va tik dabar, ten 6 mėnesių buvo mokymai, 2 valandas į savaitę. Ir tik dabar, patruputuką, tik dabar, vat prieš naujus susiformavo žmogui, kad jis jau nori išeiti ir kurti savo. Aleluja. Aš jau galvoju, 5 mėnesių užtruko. Kad patruputuką. Ir aš, ir tarp kitko, aš nesakiau nieko daryti pačiam. Turiu tai vesti, taip atsakinėti klausimas, kad jisai pats daėtų ir pats norėtų tą motyvaciją. Dabar tik žmogus keliasi kiekvieną rytą ir tikrina, ar dar nori tą daryti, ar dar nori tą daryti, ar dar nori. Ir jeigu po mėnesio dar norės, tada aš nubrėšiu 5 metų planą. Ir viskas. Ir ten ne faktas, kad pavyks. Reikės tik daryti. Bet man pavyksta, o aš tikrai nieko nenuslėpiu. Ačiū, draugai, labai daug ačiū iš jūsų, super.
Jėga, pažiūrėkit būtinai. Taip, ok, ką čia dar mums pasakyti, manau gal viskas. Ačiū, jo, už linkėjimus, ačiū, taip, taip. Prasidėjo kalėdas, taip. Taigi, draugai, manau, kad nenoriu nieko daugiau sakyti, einam prie tiemų, šiek tiek prasibėgsiu. Taigi, technologijos, IT sektorius, žmonės nebedirbs rankom, nebedirbs kojom, dirbs protų. Vintelis įgūdis bus reikalingas greitai adaptuotis ir integruotis, valdyti kitus. O čia atinkama ta, kad mes visi turim tapti lyderiais, mes visi turim tapti tokiais žmonėmis, kurie sugeba prisimti atsakomybę ne tik už save, bet ir už kitus. Tai yra bus robotai, mašinos, tos technologijos. Žmogus vis daugiau integruosis. Ir aš iš tikrųjų labai laukiu, kada tą padarys, adaptuos tą minčių skaitytuvą, nes aš niekada neturiu blogų minčių apie nieką, kad tas voločių nužudytų, šitas kam nesisektų ir tas skaitytuvas mane negazdina, o skaitytuvų dėka aš galiu rašyti knygą, vairuoti automobilį, atrašinėti laišką, siūs žinutę ten mamą ir taip toliau, ir aš galiu daryti daugybę dalykų, protas leidžia. Ir va tam reikalingas skaitytuvas. Reiškia, ką, supratot, kiekvienais metais toliau greities pasaulis. Kiekvienais metais 4-5 kartus greičiai suksis. Todėl taip atsiranda kriptovaliutos, atsiranda technologijos, atsiranda kažkoks Tesla modelis, kuriam reikėjo atsirasti elektromobilių 50 metų, o dabar atsirado jų per 5 metus tiek bus, kad tiesiog nežinos iš ko rinktis ir fūrą, ir dabar lėktuvo bando, malūnsparnį, droną ir taip toliau, taip toliau. Reiškia, viskas greitėja. Dabar bet kokia inovacija, kurią jūs praleisite, jinai gali pakeisti pasaulį. Žmogus integruosis. Nebijokite to, iš tikrųjų žmogus taps vis daugiau robotų, bet robotų ne iš tos pozicijos, kad jisai zombis. Jo, žinot, atskirkim, zombis tai yra tas, kuriam vat, televizija, žiniasadrius, tik, jam parašys, taigi čia daktaras pasakė, čiagi žinot, vat, per televizorių, prezidentas pasakė, nu, vat, jis tokius tikė, tai čia zombis. O robotas tas, kuris savo kūną suvokė kaip tiesiog automobilį. Nu, mašina sugedo. Arba sudaužėt, pakeitėt, nu, gaila, bet ne taip, kaip jeigu sulūžtų koja, arba šonkalis, arba. Tai vat bus vis daugiau, bus taip, kad todėl nepergingit, šiek tiek pasisaugokit, bet manau, kad tikrai greitai labai augins ir organus, ir sukursas tabletės, kurias atnaujina, ir ten atnaujina lastelės, taip toliau, nes kūnas nebebus antiek svarbus. Nebus antiek svarbus. Taip, yra daug sferų, taigi čia galima paimžirdybystę, arba ten skrydžią, arba kaip tai bus ir taip toliau, ar bus teleportacija, nu, galima daug, bet aš noriu tokį bendrinį dalyką, kad jūs nebijotumėt, kad jūs net norėtumėt to, kai tu nori to, kai tu supranti tai, tu tam pasiruošęs, automatiškai tu jau daleidi, kad tai bus. Taip tu iš karto aplinki visus kitus, visus kitus. Viskas kelsis į virtualią erdvę. Jinai dabar tenai, bet mes dar tokie norim nueiti pačiupinėti, ypatingai moteris, jums tai patinka, bet kažkaip tai bus kitaip. Bus kažkaip kitaip, nežinau, bus tie 3D televizoriai, bus 3D projektoriai, gal 4 ar 5D, ir ten ir pojūčiai, ir visokie dalykai, nu, tiesiog tai yra tenai. Kodėl? Nes reikia suprasti, aš tą įsitikinu ko toliau ir dėka technologijų, kad mes atėjome čia auginti, tai yra, kad progresuotų mūsų siela. Nu, kažkas sakys, protas, intelektas, ok, be problemų, galim taip sakyti. Nu, aš vadinu tai siela, bet tarkim, ne, protas, ne kūnas. Nu, kur kūnui progresuoti? Nu, tai nebent ten prabėg greičiau, ne, ar praplau greičiau, bet iš esmės progresuotų mūsų intelektas, protas, išmintis, kaip norit. Tai va, tai turiu užduokit savo klausimą. Jeigu jūs kūrėt savo ateitį, jūs kūrėt savo verslus, aplinką, ieškot mentorių, žinių, kur progresuoja jūsų protas, intelektas, jūs būsit laimėtojai. Jūs dabar jau pažiūrėkite, jeigu jūs mane žiūrit visas mano laidas, o 83 pravedžio, jeigu jūs visas žiūrėjote, ant kiek jūs daugiau suprantate dabar pasaulį ir ant kiek jūs skiriatės nuo kitų, su kuriais bendraujat galbūt visą gyvenimą. Štai kas yra ir kaip greit gali būti. Ir aš irgi norėjau šiek tiek galbūt įrodyti vat, ir jums, kad ant kiek jūs galite greit keistis. Tuo pačiu aš laikau ir visą tai sakiau, kad šiek tiek mokymasis kitų žmonių, tai yra vis tiek ego dalykas, ne, tai yra toks kaip išdidumas, žinai, aš protingas taip toliau. Man daug reikėjo kovoti su tom, jo, ar aš galiu mokinti, ar reikia mokinti, o kodėl aš turiu mokinti, o taigi čia aš toks kaip ir protingesnis už kitus. Bet supratau, kad tai yra normalu, nes tas, kas daugiau žino, padeda tam, kas mažiau žino, ir tai normalu. Ir kaip atitikmuo, tas, kuris sugeba kažką daryti, didelį verslą, didesnius mokesčius moka, ne, nu, logiškai. Daugiau žmonių įdarbina, didesnį atsakomybę neša, nu, tai yra natūralu, ir tai yra ta piramidinė sistema, hierarchinė, jinai visame kame yra, buvo ir bus. Taigi, viskas. Ačiū visiems, parsisiųskit. Pasidalinkit, kam patiko, laikus, pasidalinkite, nepatingėkit parašyti tekstą, draugai, galite iš šią parsisiųsti nemokamai mokymus.
užpildykit, nieko nereikės, for free, tai dovana nuo Evgenijos kalėdų proga. Parsisiųskit savo, parsisiųskit draugam, paprašykit draugų pasidalinti pas savo draugus, tegul žmonės gaudo. Nenorės, nežiūrės, nesinaudos, jokių problemų. Viskas. Ačiū Jums, ačiū, kad buvot visus metus su manimi. Kas buvo, ačiū, kad judėjot kartu į priekį, ačiū už Jūsų klausimus, palaikymą, tą energiją, aš ją visą laiką jaučiu per laidas. Tai yra tikrai smagu. Nesustokit. Mes tikrai dar pasimatysim. Tikrai neatsisveikina visiems laikams. Taigi, gražių kūčių, gražių kalėdų, pabūkit su šeima. Jeigu neturite, jeigu vieni, pagalvokit apie savo šeimą, įsivaizduokit ją, vizualizuokit ją. Taip viskas ir bus. Pamatysit. Ačiū visiems. Ir iki.